Didžiojoje Britanijoje skandalas sukėlė neįtikėtiną avariją. Vaizdo įraše, kurį telefonu nufilmavo A1 greitkeliu vakarų Jorkšyre važiuodami žmonės, matyti, kaip pro šalį didžiuliu greičiu pralėkė vilkikas, prie kurio priekinio buferių šonų prilipęs lengvasis automobilis Renault Clio. Vilkikas stumdamas automobilį važiavo maždaug 90 km/h greičiu. Kompanija Arkli Transport, kuriai priklauso vilkikas, patvirtino, kad įrašas nėra klastotė, tačiau kol kas nėra jokių tyrėjų paaiškinimų, kaip Renault Clio atsidūrė priešais sunkvežimį ir kodėl vilkiko vairuotojas jo nepastebėjo.